Kauno sporto klubą Naglis, Tadas Šapoka. Turnyro, asma 12 turnyro kova pagal džes taisyklės. Du raundai po 3 minutės. Pirmasis raundas. Per šonus pamuškėm biškį. Laikas, pertrauka viena minutė.
Kovotojai ruošiamės kovai. Antrasis raundas. Ranką, ranką į pasim. Publikos aplodismentai. Publikos aplodismentai. Finalinė SVA 13 turnyro dvikova. Ir pergalė. Šioje kovoje iškovojo Tadas Šapoka, Kauno sporto klubas Naglis. Kągi, gerbiami žiūrovai, ačiū visiems, kurie šiandien buvote SVA 13 turnyre. Norime priminti, kad apie kitus turnyrus jūs galite sužinoti internetinėje svetainėje bužto.lt. Lapkričio 14 dieną nepamirškite. Vilniuje Siemens arenoje tarptautinis bužto fighting turnyras Heroes. Lietuvos bužto rinktinė prieš kovotojus iš viso pasaulio.